Pažaidim šiek tiek su čia to kompu, užsikūrė. Šiaip gan greitai sklandžiai čia viskas gavosi su to užkūrimu. Biškis laisvos eigos voštų pasiknisau ten, nes galvojau, kad kažkas su juo negerai už tikrųjų buvo. Nu, tik apversti tie kontaktai, tiesiog reikėjo revers paspaus, bet kodėl aš iškart nesupratau, tai už tai, kad nebuvo setapinęs visiškai iš tos lentelės, kur pagal voštuvą reguliuoja ir kartu mišinį, nes, žodžiu, kaip ir buvau tada minėjęs gerą lentelį, tik tai buvo palikta ir aš galvojau, kad ten oro nepadaudau, pasirodo, kad kuro per mažai būna. Tai dabar jau viskas plius minus, nu, ta prasme, labai grubiai taip susetapinta. Smėkat kuriasi ir viską, ir gazą visai neblogai dar priima. Pagėdo tik tai mūsų white bandas, nežinau, iš pradžių jis ten grybavo, kartais veikia, kartais ne, paskui pysti ir žodžiu raudo liesą mišinį, tai kažkas čia žodžiu susikniso normaliai su juo, o visgi naujas NGK, nežinau, tai NGK dabar jau pasitikėti neišės, ar jie tik tų zondų nepagamina, nu žodžiu, reiks turbūt Boschą pirkti. Kokia ironija, zandus tik tai Boschas pagamina, o žvakes tik tai NGK. Lupsim tą begėdį zondą, kur sugebėjo kažkaip tai sugestisai, kaip jau mano Glove Light. Žodžiu, esmė, kad šitas naujas zondas Boscho yra truputį galiukas turesnis negu šito NGK. Tai tiksliau NTK. Viskas čia turėtų būti ok, bet kažkas tai ten perichaltūrinta yra mano tam kinietiškam išmetime. Nu, tiksliau sakant, kinietis biškį, ai va, matau, kažkoks burbulis ten yra. Žodžiu, reikia graštą pasimti ir pradrėlinti arba drėmelį gal, nes nelenda rupūžė. Atkeliavo mūsų atraminiai guoliai reguliuojami. Šiaip jo, labai fainas dalykėlis yra, panašu, kad man puikiai pasitarnaus, nu, to prasme tarnaus. Tai tik tai kokį dalyką manau, kad reiks padaryti, tiesiog čia padaryti dangtelius. Išsimatuosiu. Susimodeliuosiu ir nežinau iš tikro kaip dar, bet reiktų padaryti kažkaip iš plastiko, tik tai ne 3D printint, ne 3D printintas, tai toks jisai nu, nebus originaliai atrodantis, o kažkaip kitaip, nežinau dar kaip iš tikrųjų, iš metalo padaryti irgi nesilaikys, kažkokiu žodžiu dantelius reiktų padaryti, kad tiesiog atrodytų originaliau, nes nu, čia matysis. Taip po biškį mapinam 30, čia nu, tas mapinimas visas realiai laisvų apsukų, tik tai žiūriu, kad kaip ten ką sureguliuot. Bandžiau keliais būdais ten realiai ir iš mapo pažiūrėt, kaip ten kas gaunasi, tai iš mapo žodžiu kaip ir buvo tikėtas ir kaip visi sako, nieko gero nesigauna su YouTube, nes to vakumo labai greitai nelieka, kaip biškį gazų paspaudi. Paskui bandžiau, kad iš, ta prasme, vakumo žemai sukėsiu. Jeigu daugiau gazo nuspaudžiam, tada iš TPS jisai koreguotųsi, bet irgi ten tiesiog bereikalinga nesąmonė. Tai visgi iš TPS padariau, nu, apsistojau prie ties tuo, kad ir kurą, ir degimą reguliuotų. Tai tik ant laisvų apsukų ten vėlgi reikia daryti korekcijas, kad jisai suprastų, kiek to oro gauna, nes laisvos eigos voštos atsidaro daugiau, tai gauna daugiau oro, reikia daugiau kurų. O kadangi nuo TPS viskas valdosi ir pagal mapą nieko nedaro, tai jisai nesupranta, kad jam reikia daugiau kurų. Žodžiu, tai tas korekcijas, pagal tai, kiek atsidaro laisvos eigos voštuvas, pagal tai daugiau kuro duoda. Nu, žodžiu, tokie dalykai įdomus. Bet viskas susidėliojo šiaip, svarbiausia, kad tos korekcijos yra. Ir viskas šiaip labai gražiai gaunasi, iš tikrųjų, jau vienu metu ten galvojau, kad nesąmonė, vis ten tie mišiniai plaukioju. Bet po biškį sudėliojau ten tas korekcijas ir viskas atrodo dabar neblogai. Čia kaip matau tie mano žvaklaidžių laikikliai, tai nuo karščio nelabai noriu laikyti jau. Reiks kažką tai kito padaryti. Na, aš čia žiūriu, kad jie čia ambairio tik tai buvo. Dar pasijungėm dabar tepalo slėgio matuoklį. Esmė tame, kad čia buvo tas, nu, ta gaugė pas mane įdėti ir tas komplektas visas kinietiškas. Tai tepalo slėgį rodo, bet nemato kompas, jau nematė kompas, kadangi kompė yra inputas, tai tiesiog iš to pačio sensoriaus atvedim dar laidą į kompą ir dabar gaunasi, kad ir gaugi, ir kompas iš to pačio sensoriaus ima, sukalibruosim ir ten, žodžiu, pasibandžiau, kad viskas ok veikia, tai tik tai reiks korekciją tą sukalibruoti tiksliau. Reiks išsisukti tą davikti, paduoti ten, žodžiu, kažkiek barų ir pažiūrėti, kad kompė tą patį rodytų.
Tada dar pajungsim į spidometrą. Reiškia, čia bus čekas, reiks pasidaryti kokį tai. Ir jo, o čekas tai užsidegs. Ten, jeigu kažkas suges tiesiog, ten koksai white bandas, ar ten TPS'as, ar ten mapas, ar koksai temperatūros sensorius, nu, principė kaip originaliai mašinai. O dėl tepalo slėgio dar tai yra apsauga, kompi irgi galima įjungti, kad jeigu kažkiek tai nukrenta žemiau, tarkim vieno baro žemiau nukrenta, ten ties kažkiek tais apsukų, tai tada iš karto, nu, tiesiog blokuoja, atjungia degimą. Tai labai fainas dalykas, ta prasme, kuris gali išgelbėti variklį. Ten irgi lentelė yra, kad kiekvienom apsukom gali skirtingą slėgį padaryti, nes faktas, kad varikliui apsukuose, nu, ta prasme, nuo apsukų priklauso tas tepalo slėgis. Jeigu bus vienas baras ties 4000 apsukų, tai jau nėra labai gerai. Dar čia reiks spidometre tas baterijas pasikeisti, nes man atrodo, kad biški grybauja čia ir šiaip aš jų nebuvau niekad keitęs. O šiaip jau tai nežinau, man kol kas labai patinka tas Eco Masteris. Arba gal teisingiau ECU Master. Kažkaip tai nežinau, labai neblogai jisai veikia, klauso ir funkcijų veikia, bugų nelabai yra, realiai neradau bugų kol kas dar softe. Ten žodžiu vėmsu kokia tai krūva bugų. Ten koksai spiduino paėmus, ten tų bugų kaip ir nėra ten kažkaip labai, bet esmė, kad ir funkcijų ten nėra. Principė tai kol kas tobuliausias kompas, kokį jis sunaudojęs, aš jau aišku nenaudojęs daug. Ir čia faktas, kad iš biudžetinių kompų. Bet tikrai, tikrai neprastas dalykas, galiu pasakyti. Užsivarėme trim ant keltuvų, tai susikalibruosim tą tepalo sensorių, tiesiog išsisuksiu aš jį, duosiu oro tam tikrą slėgį ir žiūrėsim per kompą ten, kiek voltų yra koks slėgis. Taip pat reikėtų pasikeisti vožtuvų dangtelio tarpinę. Padarė čia tokią testinį variantą guminę, nes tų 30-tų vožtuvų dangteliai, žodžiu, visada leidžia ten. Kiek aš keičiau ten tų tarpinių, vis tiek ten. Viskas nauja, viskas ledas, bet vis tiek leidžia. Tai sakiau, pabandysiu aguminę įmest. Aišku, tą prisukimą reikės pasižiūrėti kaip ką, nes nėra čia jokių stoperių, kad neleistų perspaust. Ir jeigu viskas ok, tai reikš šitų tarpinių užsisakyti, nežinau, krūvą. Dar gal įmesiu į kokią Facebook'o grupę 30-tų. Irgi gal kažkam reikės, faktas, kad reikės, nes užkinsiu ten žodžiu tos leidžiančios tarpinės. Bet pirmiausia, reik pažiūrėti, ar pasiteisina. Beje, keli klausė žmonės, iš kur šitos plyvelis gauti apsauginės tokios. Tai limpalipdukai.lt turi šitos plyvelis. Ir šiaip man labai patiko šitas reikalas. Susisaugo nuo išterliojimų visokių, nuo subraižymų bereikalingų, žodžių, galvos skausmų. Šviežiai dažytų tik tai geriausiai neklyvot, nes jeigu ilgiau biškį paliekam, tai visokių bairių gali būti. Kadangi nu, dažas nori išdžiūt, išgaruot visą dreigmį, bet jeigu užkliuota, nėra kur tą dreigmį išgaruot ir visokių bairių būna. Tas pats ant šviežiai minkštų dažų irgi, nu, čia realiai tas pats. Taigi vaizdeliai čia turime tokį, nes kaip ir čia padarė aš anksčiau, tepalo temperatūrą į karterį, tepalo slėgis čia į tą irgi gaugę, nu čia abie gaugės aišku eina, čia originalus tepalo slėgio daviklis, kur kai nukrenta žemiau 0,4, man atrodo, tada užsidega lemputė į spidometrę. Išsisuksim jį ir pasijungsim ant kompresoriaus. Ir tuo pačiu dar šitą angaliuką adapterį čia, nes įdėtas yra, jį pakeisiu aš į kitą, nes šitas įdėtas yra aliuminis. Aliuminis tai, nu, labai atsargiai aš ten veržiau atsimenu, nu, kaip ir ok, viskas laiku, bet nenoriu rizikuoti, turiu aš neržaveikos, tai tiesiog įmesim. Ir tikrai žinosiu, kad jisai nenuluš ten ar nenuvibruos, kažkas tai neįvyks. Pilnai pašildėm varikliuką ir laikosi vienas baras slėgio. Labai čia viskas normaliai, sakyčiau. Ir šitą rodiklį tai šiek tiek meluoja, nes dabar jinai rodo, kad yra kokia 0,8. Tai paskui būna, kad jinai nukrenta iš viso iki to pačio pirmo brūkšnio, tai kaip ir nulis atrodo, bet ant bėgio ten specialiai žeminau taip apsukas, kad nukristų iki čia to jau nulio. Pažiūrėjau čia, o čia buvo 0,5 barų. Tai žodžiu, viskas kaip ir ok. Lekiam su 30 biškį, čia buvom pasivažinėti kelytą, su driftas žodžiu buvo
Bet vat labai gera proga išmatuot kuro sąnaudas su naujų setupu visu. Šiaip nemapinta dar yra tik tai, ta prasme, grinai kelyje ir kiek aš suprantu, ten daktaras dar degimo lentelę kažkokią padarė iš lempos. Nevažiuoja, nei kaip turi važiuoti ir tik tai ramiai važiuoti galima. Tai mišrios kuro sąnaudos 8,7. Nu, plamba, kaip bemui, tai tikrai nedaug. Ir dar turi daug potencialo sumažėti. Sudėliojom 42 kompas, ką pritvirtinom. Viskas vietose, laidukus susigėm. Bagažinės apšvietimą dar padariau. Puikiai apšviečia. Čia originaliai tai šito vietoj stovi, kur čia plauk. Čia va, lempikiai. Tai išdėjom ši čia, ledukus. Nežinau, paklausykit jūs to starterio, man tai, ta prasme, kažkoks magiškas garsas. Atrodo, kaip būtų kažkokio mosul karas, koksai, ar nežinau, kažkokio, tai, nu, tikrai ne krabų užvedimas, tikrai ne plytos užvedimas. Nu, toksai visiškai bereikšmės dalykas, bet man tai patinka. Pralėkim, viskas kaip ir ok. Dėžutė veikia tvarkingai, viskas smagiai. Tik tai vis tiek jinai ūžia. Mažiau tyliau negu 30 dėžiai. Bet vis tiek ūžia. Šiek tiek. Nu tai, žodžiu, galima gyventi. Palikom čia dabar tas, nu, be dėžės. Šiaip tik tai man įdomu buvo pralėk koks garsas, tai, nu jo, girdisi tas charakteris, biškį gazinus spaudi iš karto, girdisi salone. Šiaip, kai būna uždaryti langai visi, tai toksai biškį jisai lievas, nes girdisi tai, ko neprafiltruoja garso izoliacija, tai toksai, atrodo, vos ne keura kažkas. Bet kai atsidarai langą, tai labai fainas garsiukas būna. O su filtradyžė, tai tų triukšmų užsidaras langas viską nieko kaip ir nėra. Ir tas garsiukas sklendžių girdisi pagrindė tik tais ties aukštais sūkiais. Ir aišku, ne taip garsiai kaip atviros. Bet tai aišku, atviros nepaliksime dėl to, kad filtrų nėra. Ir kitas dalykas labai svarbus, tai temperatūra įsirbimo. Šiaip ant stenduko jaučiu, nulieksim, kai suksim, tiesiog bairių pamandysim nuimti. Ir va tai va prasukti su uždarytų kapotu. Ir paskui uždėsim dėžę, pažiūrėsim, koks skirtumas daugiau, mažiau.